Sveiki, gerbiamieji Bitblokio žiūrovai. Nepamirškite, didžioji žaidimų kultūros paroda GameOn 2018 vyks lapkričio 2-3 dienomis. Jūsų ten laukia ne tik naujausi žaidimų naujienos, bet ir retro zona, kurioje kaip ir kasmet galėsite susipažinti su daugybe retro konsolių. Galėsite jas paliesti, apkabinti, įkvėpti jų aromato. Sutikti daugybę kompiuterinių žaidimų personažų. Ten bus ir Sega. Aplankyk retro zoną ir pažink tikrasias kompiuterinių žaidimų ištakas. Aš, Bitlakis ir mūsų retro zonos komanda lauksime jūsų lapkričio 2-3 dienomis Vilniuje Litexpo rūmuose. Ir beje, vienas iš tikriausių retromanų ir Bitblokio fanų iš GameOn galės išeiti pasipuošęs štai šitokiais marškinėliais. Tad belieka džiaugsmingai ištarti iki!